Gerbiamas direktoriau, palyginkime sausio vasario mėnesio šildymo kainos Raseinių rajone. Taip, būtent lyginant šių dviejų mėnesių šildymo kaštus gyventojams ir aplamai mūsų vartotojams, mes padarę analizę matome, kad tiek šilumos suvartojimas, tiek piniginiai kaštai vartotojams yra praktiškai ketvirtadaliu sumažėję. Tai reikšmingas pokytis yra, o būtent tai apsprendė, kad vasario mėno buvo ženkliai šiltesnis už sausio mėnesį. Jei sausio mėnesio vidutinė temperatūra buvo minus 5,9, beveik 6 laipsnį šalčio, tai vasario mėno turėjo vidutinę temperatūrą tik tai minus 0,2. Ir žinoma, tai yra apsprendė pačius šilumos energijos suvartojimo lygius, o atitinkamai ir mažesnės sąskaitas mūsų vartotojams. Labai tokia viena iš išskirtinių žemų, kadangi buvo išties gana šilta, gal palyginimai kokių 90 metų laikotarpį, kokiais metais dar buvo panaši situacija? Jo, iš tikrųjų, kiekvienas šildymo sezonas jis yra labai individualus. Ir jei mes pastaraisiais metais vis turėjome tokią vidutinę neigiamą temperatūrą, ji nebuvo ypatingai ženkli, tačiau, pavyzdžiui, 90 metų šildymo sezono vidutinė temperatūra buvo minus 1,6, 10-11 metų netgi minus 1,9, beveik minus 2 laipsniai, tai pastarųjų dviejų šildymo sezonų, tai yra 11-12 ir 12-13 metų jau švelnėjo vidutinės temperatūros ir jos siekė apie 0, tai yra minus 0,2 ir minus praeitas šildymo sezonas buvo minus 1 ir suprantama, kad tai ir koreliuoja patį šilumos suvartojimą ir gyventojų kaštus. Tačiau 13-14, vat, dabartinis šildymo sezonas jau mums rodo, kad jis bus išskirtinis, analizuojant 2005-2014 metų laikotarpį. Ir mes manome, kad iš tikrųjų vidutinė temperatūra šildymo sezono bus kažkur apie plus 2. Tuo laikotarpiu įvardyjamu tokia žiema, toks šildymo sezonas yra buvęs, tai būtent 2006-2007 metų, kuomet irgi buvo vidutinė temperatūra, būtent buvo plus 2 laipsniai. Tačiau, kaip matome, vis dėlto tai toks yra išskirtinis, o imant laikotarpio atskirų šildymo sezonų vidutinės temperatūras, matome, kad vis dėlto to laikotarpio vidutinė temperatūra sukdavosi apie minus 1, pusantro, apie 0. Tad manytumėm, kad šis šildymo sezonas yra toks išskirtinis, tai nėra ypatingai būdingas, bet galbūt formuojasi būtent klimato šiltėjimo tendencijos, nes vat jau trečia žiema iš eilės mes turime tendencija šiltesnių žiemų, šiltesnių šildymo sezonų. Sakykite, gal jau yra numatoma, kada nutraukti šildymo sezoną? Jo, šis klausimas toks kontroversiškas. Šiaip Lietuvoje šildymo sezono pabaigą apsprendžia įstatymai. Aš manau, kad tai tik tai kol kas, nes Europoje tokio termino, kaip šildymo sezono pradžia ir pabaiga nėra. Ten vartotojai šilumą perka taip ir kaip ir bet kurią prekę, kada reikia, tada jie atsisuka, žodžiu, paleidžia šildymą, net ir vasarą, jeigu yra toks poreikis. Tai aš manau, kad ateis laikas ir Lietuvoje tokia praktika bus, kada ekonominė situacija bus tokia, kada žmonės savo galės leisti šitai. O kol kas tai, kaip ir minėjau, pabaiga ir pradžia reglamentuoja įstatymai ir žinoma, įmonė to laikysis, kada
tris paras iš eilės vidutinė paros temperatūra bus aukštesnė kaip 10 laipsnių plius, tuomet šildymo sezonas ir baigsis. Nors šiaip jau instaliuota mūsų automatika šilumos punktuose, pati pagal užduotą programą esant tokiam temperatūriniam režimui, mano įvardintam, tris paras iš eilės automatiškai pati išsijungi. Tad technologiškai mes jau esam pasirengę tokį statymo vykdymą.